Šioje pamokėlėje parodysiu, kaip tobulinti programėlės, kaip jas pertvarkyti ir ką daryti, jeigu jūsų programėlė pradeda mistiškai elgtis. Tai yra, kaip ieškoti klaidų. Dabar turim paprasčiausią programėlę, katinas laksto ir atsimušęs apsisuka. Taip, kad būtų įdomiau, galim čia pakeisti biškį kryptį. Va, jis čia bėgioja po ekraną. Užteks. Ekranas mažas, tai ir katiną sumažinsim. Čia pasirinkau sumažinimo įrankį. Nepritaikiau, ant scenos paspaudžiau. Grįžtu pas katiną. Vėl sumažinam. Gerai. Taip, dabar jis čia bėgioja pas mus ir yra komanda speciali, kuri sureaguoja, kai atsimuša į kraštą. Padarom, kad galėtume jį valdyti. Taigi, jeigu mes paspausim klaviatūra vardiklę, pavyzdžiui, dešinieną, kad jis mums pasisuktų, tarkim, na, 30 laipsnių. O to pačiu, kad ir kairien, aš padubliuosiu jau turimą bloką. Labai patoks dalykas tas dubliavimas. Tada jis pasisuktų minus 30 laipsnių. Žiūrim, kaip čia gausis. Klaviatūra. Negarantuoju, kad sukasi. Ai, abidu rodiklės dešinėm kažkodėl. Viena, tai turi būti kairien. O dabar jau sukamės. Taip, gerai. Galima, kaip sakant, mūsų visas scena yra suskaičiuota. Tai reiškia, jinai turi koordinates kiekvienam taške. Čia matote, kur mano pėdė, ten ir žodo koordinatė. Taip pat kiekvienas veikėjas turi savo koordinates. Čia aš galiu padėti vardinėles ir rodės. Kaip mes pavadinsim čia, tarkim katinas. Būtų miškiai aiškiau. X koordinatė dabar yra minus 24, Y minus 86. Tinkamai galime kažkur kitur perkelti ir matyti, kaip viskas keičiasi pas katiną. Taip, kokios ribos tos scenos? X didžiausias yra, man atrodo, 240 su kapeikom. Nu, jau čia labai, taip jau, apie 240. Ir taip pat minus 240. Ai. Grįžtam. O Y apie 180. Ir minus 180. Gerai. Kas iš to? Kol kas nieko. Bet galim padaryti tokį įdomų dalyką. Kai katinas priartėja prie ribos, kad kas nors jam nutiktų. Pavyzdžiui, spalva pasikeistų. Tai dėsime sąlygos sakinį, jeigu jo koordinatė. Pavyzdžiui, X koordinatė. Reikia matematiką pasinaudoti. Jeigu X koordinatė yra daugiau negu, pavyzdžiui, 200. Daugiau už 200. Tai tuomet jo išvaizda kaip nors tegu pasikeičia. Spalva padidėja 25. Kiekvieną kartą, kai priartės prie dešinio krašto, jo spalva turėtų pasikeisti. Pabandom. Bumt. Kitur nesikeičia. O dešinis kraštas keičia. Bumt. Taip. Kas iš to? Ogi galim padaryti dar įdomiau. Padarysim teleportaciją. Taigi, mes ne tik spalvą keisim, bet ir perkelsim jį į naują vietą. Iškis, jeigu X daugiau už 200, jeigu jis yra šitame krašte, tegu jis atsiranda štai čia, kairiame krašte. O kaip tai padaryti? Tiesiog X koordinatę priskirti. Nu, tai vietai, kurioje norime atsirasti, tarkim, minus 200, apytiksliai.
Taip. Pamšt. Atvirkščiai nieko nevyksta, bet tenai. Tai čia tiesiog nuo kitų kraštų atšoka, o tą kraštą kiaurai pereina. Įdomu. Padarom, kad jis galėtų visus kraštus kiaurai pereiti. Bet pradžiai dar pakeisime, kad jis būtų jau nebe kaip katinas, bet kaip katinas negali kiaurai sienas vaikščioti. Paimsime geriau kokį tai veikėją vaiduoklį. Štai. Oi, įkėliau visai naują. Aš norėjau tik katino kaukę pakeisti. Bet nieko baisaus. Naują vaiduoklį turim. Nueinam pas katiną. Aš čia turėjau šitą turbūt pasirinkti. Aš pasirinkau kitoje vietoje. Bet pademonstruosiu, kaip galima iš vieno veikėjo kitam perkopijuoti parašytas jau sukurtas programos dalis. Taip, paėmė iš vieno veikėjo, nutempė pas kitą ir jinai atsiranda pas kitą. Taigi, ir taip pat padarom su valdymo rodikliu. O vargšą katinėlį dabar jau galėsim ištrinti. Vaiduoklis didokas. Galim jį rankiniu būdu sumažinti. Arba galima ir užprogramuoti, kad jis sumažėtų. Jo veikėjo dydis, tebūnie, čia į pradžią pasidaro kokį 40% tikrojo dydžio. Taip, pažiūrim, ar jis dabar reaguoja. Čia važiuoja, čia laksto. Tik jis spalvą nelabai stipriai keičia. Biškį matot, pažaliuoja, bet nestipriai. Ir kartais atsimuša netgi nesureaguoja į mūsų gudrybę. Tai mes padarom čia šitą ribą galbūt ne 200, bet 180. O dabar geriau reaguoja. Ten matomai kažkur dar kitur užkliūdavo jam. Arba galima, jeigu prie į kraštą atšok, visai išmesti. Dabar kaip patogiausia būna išimti iš vidurio kažkokią komandą. Realiai reikia paimti ties ją, atitraukti viską, biškį į šoną. Tada, kas žemiau jos, vėl atkabinti ir gražinti vietą. O tą komandą mes toliau galime jau tada. Taip, ir tada jau bus gerai ir tie 200 mums. Tik dabar jisai eis į vieną kraštą, o į kitus kraštus priėjęs nieko nedarys. Užstriks. Pumšt. Kažkur nubėgo. Viską jo atmes pašaliais. Padarysim, kad į visus... per visas sienas jis, kaip sakant, kiaurai pralįstų. Dabar vėl. Galim nuo tos vietos čia pajudinti viską, arba viską, kas yra žemiau, padubliuoti. Dubliuoti ir gaunam lygiai tą patį, kas buvo. Galim priklijuoti. Ir dabar mums reikia, kad X koordinatė į kairę pusę žiūrėtų, kas darosi. Tai kairė pusė X bus... Taip, tai jūs pasitikslinsim, koks čia bus X. Nu, tarkim, kai mažiau už minus 200, kad jis išlystų jau priešingoje pusėje. Čia bus minus 200 lyginame. Ir x turės būti nebe daugiau, bet mažiau. Čia galima pakeisti. Taip. X bus mažiau už minus 200. Ei, nelenda. Žinau, kodėl nelenda. Dėl to, kad čia mūsų dar nurodytas, kad išlystų dešiniai pusėje, reikia, kad būtų teigiamas x sudaryta. Kur pabėgom? Skrajojam kažkur. Taip, lenda į vieną pusę ir į kitą. Gerai.